Sveiki, vaikučiai. Ką tik grįžome visi po atostogų, palsėję, visi tokie žvalūs. Na, matome, da Giedrius truputį miega ant suolo. Atsiminkite, kad mokykla jums yra antrieji namai, o mes, mokytojai, esame jums patys geriausi draugai. Aš jūsų labai smarkiai nespausiu ir mes po truputį įsivažiuosim į mokslo metus. Giedriau, ko tu būt kuprinę? Ant žemės turi būt kuprinę, a? Sustvarkyt galėtum, kas tau čia, kurortus? Tavai pribėga telefonu, žaidži čianais, na, kontrolinis, ėmi ir rašai, mokytis reikia, dar kartą sakau, mokytis. Čia tu bibina, ach. Tam čia ne kurortas, pieštukinė man išikna, čia mokykla, kanalas man į angarą.